Jonas Basanavičius yra. Jei dar nežinote, visuomenės veikėjas signataras, aušros redaktorius, ideologas, folkloristas ir gydė tuo pačiu kultūros istorikas. Ošką balių kaime tamsų vakarą troboj, gimė silpnas kūdikis Jonukas Suduvoj. 1851 lapkričio 23 dieną, rodysi to jau numirsęs, bet stebuklas jį ištikė štai. Jau bachūras 6, mokosi pradinėje mokykloje Lukšių. Nors tėvai tikėjosi, kad kunigu jis bus, Jonas protestavo ir tęsė mokslus. Pirma, širdis jam sakė, istoriku jis bus, tačiau aplinkas labai sujaukė blonus. Istorijos fakultetą te pasakęs, mediko keliu patraukęs. Tyrė Lietuvos kultūrą, gelbėjo uždraustą spaudą, daktarų jau tatas po šalis keliavo. Lietuvybė skleidė, saugojo, tausojo. Prahoje jau gimė pirmas numeris aušros, už kurį galėjo gauti Sibiro kančios. Jonas Basanavičius yra, jei dar nežinote, visuomenės veikėjas signataras, aušros redaktorius, ideologas, folkloristas ir gydė tuo pačiu kultūros istorikas. Susipažinęs Čekijoj su būsima žmona Eleonora Gabrielė Mogul Čekijos vokietaite. 5 metus gyveno meilėje ir darnoje. Bam! Atėjo lemtinga vasario 16. Mirė. Žmonos mirtis be galo prislėgė mus daktarą. Kalbėdavo su jos dvasia, tarsi ji vis dar čia. Gyvenimas pasikeitė, kai gavo naują paskirtį, nors dirbo lengvesnį darbą, susirgo neurasteniu. Trukdė nugaroj neišimta pasikulka. Užtat namos gyveno įvairių gyvūnyje. Bendražygi jo pelėda ir erelis su lape, grakšti gulbė pašonėje ir vilko draugyje. Jonas Basanavičius yra, jei dar nežinote, visuomenės veikėjas signataras, aušros redaktorius, ideologas, folkloristas ir gydė tuo pačiu kultūros istorikas. Prasidėjus su Japonų karui Lietuva parplaukė Jonas Nemunu pradžio į Kauną, o paskui į Vilnių. Hey! Čia jis susitiko su būriu inteligentų bendraminčių ir išminčių, dirbo darbą svarbu. Basanavičiaus pastangomis organizuoti archeologiniai kasinėjimai Lietuvoje, pasipriešinta caro valdininkų bandymui Gedimino pilies bokštą panaudot miesto vandentiekiui. Engiant 1905 didį Vilniaus Seimą, Jonas vadovavo organizaciniam komitetui. Jo dėka išsipildė signatarų ilgai laukta svaja, 1918 vasario 16. Paskelta Lietuvos nepriklausomybės diena. Ir štai Lietuva laisva. Lietuva laisva. Lietuva laisva. Lietuva laisva. Lietuva laisva. Jonas Basanavičius yra. Jei dar nežinote, visuomenės veikėjas signataras. Aušros redaktorius, ideologas, folkloristas ir gydė tuo pačiu kultūros istorikas.